Sveiki žiūrovai! Štai ir vėl planeta ant delno. Kaip visada kalbėsime apie įvairiausius senovinius padarus, būtybės, kartu su mūsų profesoriumi Andrei Spiridovu. Sveiki visi! Na, šiandien kalbėsime apie titaniškus individus, tai yra praeities milžinus, kurie buvo aprašyti šiais metais. Ir kiekvienas iš jų yra kaip ir rekordininkas savo srityje. Ir mes galėjome pradėti nuo taip vadinamo ichtio titano, pačio seniausio iš mūsų nagrinėjimo atstovų. Tai yra, kas tas yra ichtio titanas? Ichtio titanas tai yra naujai aprašyta ichtiozaurų, tai yra jūrinių roplių gintis ir rūšis, tai yra ichtio titanas severnensis, tai yra žuvingasis titanas arba ichtiozauras titanas, o vadintas pagal Severno upės vardu. Ir jis yra surastas vakarų Anglijoje, tai yra į pietus nuo Bristolio. Ir tai galvojame, galbūt, kad pats didžiausias žinomas gyvūnas, tiesą sakant. Šito individo kaulai yra surasti prieš keliasdešimt metų, bet mokslininkai atkreipė jos dėmesį ir atpažino, kad čia yra ichtiozauro kaulai, tik tai kažkur 2018 metais. Ir prieš tai galvot, kad tai buvo dinozauro kaulai, kad tai yra dinozauro galūnės, o po to išsiaiškino, kad tai yra ne galūnės, ne šlaunikauliai, o tai yra apatinė žandikaulio dalis. O kada jisai iš visur buvo? Na, ten skirtingi kaulai 20 amžiuje, tai yra ten per daug generacijų ten surado tos atkaulus, ten yra jūros pakrantėje atodangos, tai yra klifai tokie aukšti ir ten jūra eksplauvo ir ten vat, būtent išplovė tas didžiulis kaulas. Tai vienas radinys yra surastas prie Lilstoko, o kitas prie Austo, kuris netoli yra Bristolio. Ir jie 2018 metais jie įgavo tokio neoficialus pavadinimus, tai yra prie Lilstoko, kur buvo surastas tas apatinis žandikulis, surunguliavas, tai vadinamas, tai yra kaulas, tai yra apatinio žandikulio dalis, tas, tai yra pas mūsų apatinis žandikulis, yra šieto kaulo, pas ichtiozaurus iš kelių kaulų, tai tas vat, yra surunguliarinis kaulas, tai yra apatinio žandikulio galinė dalis, tai jis buvo pavadintas Lilstoko monstru. O kitas, kuris buvo surastas prie Austo, tai pavadintas Austo kolosu, nes jis netgi 30% didesnis už Lilstoko monstrą. Ir dar tuos metus, nuo 2018 metų, žiūrime esančioje vietovėje, buvo surastas dar vienas surunguliaras. Tai vienas yra ten dešinys, o kitas kairys, bet čia ne to pačio individo. Ir po to mokslininkai pamatė, kad tai yra dydis jų žymiai didesnis už bet kokių prieš tai žinomų ichtiozaurų ir kad artimiausi giminaičiai egzistavo būtent šito padaro kažkokį 10 milijonų metų seniau. Sugalvojo, kad turi, kaip sakant, aprašyti naują gentį ir rūšį. Tikėtina, kad tai yra ne ta pati rūšis, ne ta pati gentis, nes tas atstumas laikė yra labai didelis. Ir jis gyveno pačioj triaso periodo pabaigoj, prieš pat triaso jūros masinį išmirimų įvykį. Ir taip išeitų, kad patys didžiausiai ichtiozaurai gyveno pačioj jų egzistavimo pradžioj. Triaso periodas yra dinozauro ir apskritai roplių klestėjimo era, o triasas yra pirmas periodas. Na ir su kuo jie ten lygina tos kaulus, jie ten lygina su taip vadinamos šastozauridų šeimos atstovai. Šastozauridai tai yra tokie dideli arba gigantiški ichtiozaurai. Apie kurie iš jų, kaip paaiškinant, bezanozauras, kažkur 6 metrų, 5-6 metrų ilgio, tačiau kai kurie yra žymiai didesni, kaip paaiškinant, šastozaurai, kur galim būti 14 metrų ilgio, arba šomizauras, kur ten dvi rūšys yra, kaip tas viena Nevadoje, Šiaurės Amerikoje, ten 16 metrų ilgio, 30 tonų svorio, ir kitas šunizauris Sikanienzis Kanadoje surastas. Jis buvo 21 metrų ir irgi svėrė apie 80 tonų, taip antras didžiausias šiuolaikinis banginės. Ir kas yra žinoma apie tos šastozauridus, pradžiai buvo galvojama, kad jie ten filtratoriai kažkokie, tai yra panašiai,
Tačiau vėliau surado, kad jie turi ten dantų alveolės, tas man, kur stambus dantis buvo, ir po to, tas man, pjaunančias dantis surado, kad jie iš tikrųjų buvo, atveju kaip plėšrūnai, panašus savo gyvenimo būdu į orkas, tik tai tokie žymiai didesnė, na, tiesiog tokį orką, tik tai ten 16-21 metro ilgio. Ir kas įdomu, kad vienas surastas yra individas, kuris buvo 6 metrų ilgio ir jis prarijo pilnai nekramtęs 4 metrų ilgio kitą jūrinį romulį. Tai jie ne tik tai, kad plėšos buvo, bet jie nepaprastai golas turėjo būti ir neįsivaizduojate, kad 70% savo ilgio auko ryt vieną įpų. O tai gal jie nuo retai valgytavo, kad taip? Na, turėdavo retai valgyti, jeigu ten iškart surijai pusę savo svorio kažkokį tai gyvūną. Ir vėliau vat, vis atsirasdavo naujų duomenų, kad triaso periode iš tikrųjų egzistuodavo tie gigantiški plėšūnai. Ten, pavyzdžiui, Šveicarijos surastas yra pats didžiausias ichtiozaurų dantis, jis buvo kažkokio tai tokio ilgio. Šiaip ichtiozaurų dantis atgrinai nedidelis dantis, tai jeigu jis turi tokio dantį, tai tikėtina, kad tas plėšūnas buvo 18 metrų ilgio. Netgi paskaičiuoti, kad jo ten sukandimas turėjo būti kaip pas megalodoną, tai realiai. Triaso periode turėjo egzistuoti tokio pat dydžio plėšūnai, kaip, pavyzdžiui, megalodonas tas pats. O šitas patradinys, ichtiotitano, jie prašyto parodo, kad jie interdintis jį turėjo būti. Nes, pavyzdžiui, tas šonizaurus kanienzis buvo 21 metrų ilgio, kur, pavyzdžiui, pilnas rietamas ir žinomas. Jis svėjo 80 tonų. O tas ichtiotitanas, volotipas, tai yra pagal kurį aprašytas, jis buvo 20% netgi didesnis. Tai jis turėjo būti kažkur 25-26 metrų ilgio ir atitinkamai sveti kažkur 130 tonų. Reikia priminkime, kad vidutinės mėlynosios banginės sveria 120 tonų. Tai jis buvo tokio pat dydžio kaip mėlynosios banginės, tai su to skirtumu, kad jis ne krylį valgė, o jis buvo titaniškas, gigantiškas plėšrūnas, kuris valgydavo bet ką, jis buvo pakankamai didelis. Tai jis ir visokius ir vėžlius gautas? Vėžliai dar nebuvo atsiradę tuo metu. Įvairius galbūt plezioozaurus, ilgakapinius jūrinius roplius, kitus mažesnius ichtiozaurus, galbūt amonitus, ryklius, žuvis ir įvairias gigantiškas. Ir dar mes įdomesnis dalykas yra, kad kitas radinys prie Austo, kur surastas, tai čia mes kalbėjome apie Little Stop radinys, tas Aust kolosas. Tai jis turi labai panašią sandarą, kaip tas tipiškas ichtiotitano apatinio žandiklio sandarą, tačiau jis labiau apzulintas yra. Tai jie taip tiksliai nepriskiria prieš šitai genčiai, bet jis surastas iš tos pačios geologinės formacijos, tik tai jis yra galbūt milijonų metų senesnis. Ir nustatyta, kad jis buvo dar 30% didesnis už tą Little Stop monstrą. Tai reiškia, jeigu ten tas 26 metrų ilgio, tai mažiausiai tas Aust kolosas buvo 33-34 metrų ilgio. Ir dar neaišku, kuris čia kaulas buvo. Jeigu unguliaras, kuris yra arčiau žandikulio galo, tai tada mažesnis tas vadytis yra. Na, tas metai 33 metrai. Bet gali būti, kad jis netgi gali būti unguliaro arba netgi dentarį kaulo dalis tas metai yra. Tas, kaip čia, priekinės dalies, tai jis galėjo būti dar didesnis, galbūt 37 metrų ilgio. Na, žinau, pagal apskaičiavimus, jis turėjo priimant įvairius modelius, įvairius ichtiozaurus, kaip modelius pagal svorius turėjo svengti šutimtiniškai 250 tonų. Tai yra, nes už didžiausios, tai žinomos, mėlynos banginės, iš kurių yra žinoma ten tūkstančiai, man atrodo, čia tiesiog 3 atsitiniai individai. Ir dar yra įdomesnis faktas yra tas, kad nei Little Stop monstras, nei Aust kolosas, jie nebuvo suaugę. Jie buvo juvegeliniai individai. Netgi ten matosi, kad yra kolageno kanalai, kurie palaikė kaulo tvirtumą, taipogi buvo maitinimo kanalai, kurie palaikė aktyvų kaulo perdirbimą ir jo augimą. Tai yra visi požymiai rodo, kad tai buvo arba subsuaugę, arba jaunieji suaugėliai, gal paauglėjimas. Laisvai galvo būtų užimesti dar 20% ant jų nusimetę. Ir faktiškai su jūrinis kaidžiu, japonų tie gyvečiai monstrai. Tai taip, tas matai, triaso periodai savo tikras kaidžiu, tai yra povandeninė faktiškai laivo dydžio 25, galbūt iki 40 metrų ilgio gyvečiais plėšrus ichtiozauras, kuris iš visko, ko mes žinome, jis veikiausiai buvo pas didžiausias jūrinis gyvūnas, ar galbūt apskritai buvo pats didžiausias gyvūnas, kad nors egzistavęs ir didžiausias plėšrūnas.
O kas iki šiol buvo skaitomas didžiausiu? Iš jūrinių gyvūnų, tai, pavyzdžiui, tas pats mėlynasis banginis, na, kaip jis dažniausiai oficialiai yra cituojamas, kadangi daug pamatuota yra. Taipogi mes darėme laidą tą, apie Therocephalus colossus, tas storiausias šunsnukis gyvybės istorija, tai yra toks nepaprastai storas banginės. Tačiau, vat, irgi buvo išėjęs tyrimas, kad čia kiek sumažino jie tą svorį, ir jis ten žymiai trupesnė buvo, tas Therocephalus buvo 17-20 metrų ilgio, tas titanas 25-35 metrų ilgio. Jeigu, pavyzdžiui, įsivizuot, kaip tokį prototipinį priešistorinį plėšūną Carcharopteryx megalodon, tai dažniausiai cituojami jo ilgį yra 12-18 metrų. Tai va, tai įsivizduokite, tas megalodonas, kuris 12-18 metrų, iš tai titanas, kuris 25-35 metrų ilgio, jis dvigubai mažesnis megalodonas pagal savo ilgį. Tai tikėtina, jeigu plauktų šalia iš tai titanas ir megalodonas, tai jie turi ktezaurų godumą, tai jis vieną ypų, galbūt būtų surijęs megalodoną. O iš apskritai žemėje kažkada gyvenusiu didžiausiu? Jūrinių gyvūnų. Apskritai gyvūnų. Jo, tai ten iš apskritai iš visų didžiausių, tai ten mes irgi aptarėme, ten buvo labai dideli dinozaurai įvairiuose laikotarpiuose, tai yra ir jūros periode, ir vidos periode, ten pavyzdžiui. Tas pats Brugatkajozauras, kurį mes vienėjom, ten jis irgi galėjo būti virš 200 tonų, tai yra 280 tonų. Tai va tas ichtiotitanas panašu dydžio kaip tas Brugatkajozauras, tai yra ilgakvapnis dinozauras. Tai didžiausia padarai sausumoje egzistavo jūros periode, kaip mes žinome, ir kreidos periode. Ir tarp didžiausi jūriniai gyvūnai egzistavo triaso periode. O kuo jūra krido ir triasas? Ką jie turėjo tokio, ko dabar nėra, kad jie yra tokių didelių? Jūrose, ten kaip, vat, man vat, ir keista, dažniausiai vat, cituoja, kad tie vandenynai turėjo tokį mažesnį produktyvumą, kadangi ten nebuvo atsiradę, pavyzdžiui, poklitoforai, kurie karbonatinės skeletos gamina, iš kurių gaminasi kreida, tai yra planktoninių foraminiferų irgi neegzistavo. Tačiau kažkoks tas veiksnys įgalino jas, tas mes kažkoks tai vat, labai rimto nežinome, bet triaso periodo vandenynas. Ir dar mes turime turėti omeny, kad galbūt ir kitose periodose, pavyzdžiui, jūros periodo galbūt egzistavo gigantiški ichtiozaurai. Tik tai tie vat radiniai yra tokie labai pavieniai. Ar tiesiog tokia apie ichtiotitaną mes žinome viso labai iš trijų fosilijų. O pavyzdžiui, apie mėlynos banginės mes iš jūsų neturime jokių fosilijų. Grinai iš to paleologinių metų čia išžiūrėtume mėlynos banginius ir apskritai neegzistuota dabar tie. Tai tas pats gali būti pražiūrėta ir praeitie tas pats principas. Ir, tačiau mes, yra mokslininkai surado jas, kiek iš tikrųjų egzistavo tokie gigantai. Ir pasirodo, kad tie įvedišiai ichtiozaurai atsirado žaigiškai evoliucionavo. Mes ten irgi laidą darėme, kad Cimbas Poindulus Jungorum, ten toks 3 milijonai metų po masinio išmirimo. Ir jau 80 tonų gigantas galėjo egzistuoti. Nors jie atsirado iš kažkokių driežos panašių padarų. Prie 3 milijonus metų prisitaikė pilnai prie vandens ir pavirto banginio didžio plėšrūnais. Ir panašu, kad įvairios jų grupės, tai vat ir egzistavo kaip viršutiniai plėšrūnai per visą triaso periodą, kuris truko apie 52 milijonus metų. Tai yra faktiškai sulygindamas laikas su visų banginių egzistavimo, tai vadinasi tokia, visų banginių egzistavimas triaso periodą tilpto, o dar ichtiozaurai gyveno dar visą jūros periodą ir dar pusę kreidos periodą. Ir dar banginiams stengtis evoliucionuoti, kaip galėtų padaryti ichtiozaurų šuolį. Tai žodžiu buvo taip, kad mokslininkai tiesiog rado tuos kaulus ir sugalvojo juos dar kartą peržvelgti. Jo, peržvelgė ir dar plus surado papildomus kaulus. Ten buvo, pradžiui, žinome, du radiniai, tas Aust Colossus ir Stoko monstras ir po to dar surado dar vieną surunguliarą, tai yra apatinį žurnikulio dalį. Tas surunguliaras palyginimo yra pagal fragmentus atkūrė, kad jis buvo 2 metrų ilgio, o pilnas žurniklis turėjo būti 4,5 metrų ilgio. O tai tie kaulai buvo visiškai ištyrinėti, ar kaip čia taip sugalvoja? Ten anksčiau buvo tokia interpretacija, kad tai yra dinozaurų galūnių kaulai, kad tai ne žurnikuliai ichtiozaurų, tai dinozaurų kaulai, nes jie buvo tokie dideli. Įsivaizduokite, kad kaulas toks didelis, kad tu nepagalvoji, kad čia yra žandikulis, o ne kojas kaulai kažkėdai. Ar galėtum būti, kad dabar šito mūsų muziejai, ten, na, tas todėl dar kažkas tai rastų, kokių dar, kur atrodo viskas aprašyta, sunumeruota?
Na, taip, be abejo, būna, kad atranda, tiesiog, senuose tokiuose archyvuose. Nes tik tai maža dalis iš tikrųjų tų paleontologinės surinktos medžiagos yra aprašyta ir suprasta. Ir dažniausiai, kai ten aprašo, supranta, tai ten tuo metu supratimu ir tuo metu tikslams ir tuo metu kontekste. O medžiaga jį lieka ir tiesiog galima didžiulis atradimus daryti taip pat peržiūrint. Ir aš nebejoju, kad ten egzistuoja nauji atradimai. Kaip ir irgi yra, pavyzdžiui, įvairiuose interneto forumuose irgi sklando ten legendas apie gigantišką ichtiozaurą, pagal ten vieną piešinį, vieną stuburo slankstelį, kuris buvo surastas Naujojoje Zelandijoje. Bet kažkaip jau ten Naujojoje Zelandijoje nėra šitų ichtiozaurų tyrinėtojų, niekas ten nenueina į tą muziejų ir išsamei nepažiūri, kur tas kaulas, kad galėtų ten patenkinti, ten, nežinau, tūkstančių žmonių smalsumą. Krisgi ten tokio, kad galbūt ir Naujojoje Zelandijoje yra šitų gigantiškų ichtiozaurų, kažkaip tai liekanų surasta. Aišku. Tai čia reikia pavažiuoti ir patikrinti. Taip. O man visai paaiškiai įdomu, čia toks gaunas aklai tikrinimas, ar gal kažkokius jie vis tiek sąrašus ten turi pasižiūrę. Vat kaip tik sugalvot, kad nes mes atsimenu prieš keletą metų darėm reportažą, kad herbariume atrado kolekciją. Nu, atrodo, žinai, atrado herbariume. Bet jo, ten irgi sena buvo labai kolekcija ir kažkaip visi pamiršo, kad jinai ten yra. Tai ten toks, kaip aklai vištai grūdas, aš kaip suprantu, labiau buvo. O va šitai, ar čia irgi tokia labiau akla sėkmė? Ar... Sakai, žmonės vat, įgyja patirties ir skaito plačiai literatūrą ir po to pažiūrė, ar teisybės tas interpretacijos apie tos duomenės ir galima, ir galbūt kažkas tai užveda į idėją. Vat, paaiškinant, buvo toks straipsnis apie tai, kad ten nepriklausomas evoliucinis eksperimentas, ten dinozaurų gyventizmą, kur vat aprašė tos atkaulus. Bet ten niekur kitur apie tos dinozaurus ten nebuvo, kad ten jie gigantiški, tam būtų virštien arba dalyvavim triasi. Tai tiesiog tokio mokslininkas nusprendė paimti ir patikrinti, gal ten visai ne dinozaurai. Ir po to padarė histologinius tyrimus ir ten tų kaulų sandara visai ne kaip dinozauro, o kaip visiškai normaliai ichtiozauro. Aišku, ten jie skirtingų individų buvo, jeigu ten tik tai sratiniai skirtingų individų. Tai trijų skirtingų individų. Du individai gyveno plačioje triasio tridų papringoje. Ir dar kas įdavo, kad tame straipsle irgi paminėtas yra toks sunamitų ir seismitų sluoksnis, apie kurį aš irgi nebuvau girdėjęs. Ir čia yra visiškai awesome toks dalykas. Yra sluoksnis, kurio storis yra 2-4 metrų. Ir kuris, kaip pasirodo, kaip aš pasidomėjau, driekiasi po didžiąją dalim Didžiosios Britanijos ir šlimai esančių jūro. Čia jisai kur yra? Čia jisai buvo virš kaulo to? Virš kaulo, jo. O tai tą kaulą jį tada iš kažkokios anatomikos išėmė? Jo, jis iškrito, jis buvo išeroduotas. Bangų, ten kaip... Bet ar jau latė, jau ten bangai, jau kato iš... Ja, tiesiog ten tikriausiai voliojasi kažkur tai po to surinko. Bet tai ką tada jis iš užčiaškio? Tai ten ta dislokacija buvo aišku, iš kur jis ten... Aiskite! Ja. Ir esmė tame, kad ten virš jo ten buvo tas, vat, daug mažai tiki, kad jis triasio jūros išmirimo horizonto, tas vat sluoksnis 2-4 metrų storio, ir jis dengia, kaip pasakyčiau, 250 tūkstančių kvadratinių kilometrų teritorijos, čia kaip pusė Ukrainos, tarkim, vat, arba su Lenkija, vat, sulyginama. Toks, vat, tokia vat teritorija, kurioje padengta tsunamio ir seisminio įvykio nuomonėmis. Na, palyginimui, vat, pavyzdžiui, tai vat paprasti tsunamiai, kurie nusiuda, pavyzdžiui, ten kokie nors Indijos vandenyno pakrantės arba Ramiojo vandenyno pakrantės, kur tos 10 tūkstančių japonų paskandino, arba ten pietų azijiečių, ten 100 tūkstančių paskandino, tai pas savęs palieka centimetrą kokį. Ir iš vis tam ilgalaikį geologinę perspektyvą iš jų dar nieko nelieka, nes jie per daug smulkus įvykiai. O čia mes turime faktiškai per visą regioną besitreikinti didžiulį storą sluoksnį. Ir manoma, kad tai veikiausiai yra suklostytas kažkokio ten mega žemės drebėjimo ir mega tsunamio. Nes paskaičiuota, kad ten išjudinta masė, atlabuosio yra kažkokio tai 1,5 trilijono tonų. Na čia yra, aš ten pribežiu, maždaug minimum 1,5 trilijono tonų ir dar plus vanduo, kuris ten tą
viską turėjo judinti, kuris sveria dar ten porą eilių daugiau. Tai tikėtina, kad ten kažkoks tai asteroidas trenkė, arba gal ten pasiskirstė mano sluoksnė, galvojom, kad 800 km į šiaurės vakarus nuo šitos, nuo didžiosios Britanijos, kažkur tai į vakarus nuo Airijos turėjo pataikyti asteroidas, ten, skaičiuojam, šitą 5 km skirsmės. Tai vat, tai tas vat sluoksnis irgi jau atidomas, tas met yra įdomus radiniai šitų vat titaniškų ichtiozaurų ir taipogi pačios stodangos yra super įdomas, bet kas įdomu, kad ten iki šiol ten labai daug nėra žinoma, kas bita tas ofinį įvykis atėjo po to. O iš ko tas sluoksnis sudaryti? Iš jų nenuo galo ten įvairių dumblų, klinčių ir panašiai tiesiog jos tokios permaišytos yra pagal jų tekstūras, ką pasakyti, kad čia nebuvo tiesiog paprastas klojimas, yra specifinės tekstūros, kurias nurodo, kad tai yra seisminis sujudinimas, ten, pavyzdžiui, tokie kaip... Nu, dugnuose tas visokios. Na, tiesiog ten matosi, kad ten, tarsi, tokie kaip grybai yra, arba bangavimai įvairūs, yra tokios neįprastos struktūros, kur tiksliai žinoma, kad čia seisminiai įtikiai yra, cenapiai padaro tokius. O kada tas cenapis, kad jau įvykti? Prieš 200 milijonų metų, ten, pavyzdžiui, dar triaso jūros masė, tada prieš pat triaso jūros masė išmirimo įvykė. Kažkoks tai, nes pats įvykis, jis veikiausiai yra sukeltas Pangėjos superkontinento skilimo ir Vidurio Atlanto magminės provincijos susidarymo. Tai yra kažkur tai apie 10 milijonų kvadratinių kilometrų buvo užlieta lava ir kai pasaulis buvo suplėšytas per pusę. Tai yra Pangėjos kilo į Gondvaną ir Lauraziją. Tai taip gal tas asteroidas, jeigu tai taip... Galbūt ir susiklino. Keletas įvykių buvo. Ir atstraipsis parodo, tas vadinas kaip paskutiniai gigantai. O čia dėl truputinį temą, bet man dabar smalsu, kokie patys gigantiškiausi gyvūnai Lietuvoje yra gyvenę? Na, Lietuvos teritorijoje turiu galvoje, kad ten keškai irgi įkeliavo po pasaulyje. Galbūt tie patys iš tie titanai galėjo plaukite, arba kiti ichtiozaurai, nes Lietuvos teritorija buvo jūros periodoje sekli jūra, triaso periodoje viena ten įvairiai galėjo būti, ir netgi yra kažkai dėvoti jūrį, net pažintus stuburinio stuburos lampcelis vienas, irgi yra didelis pakankamai surastas. Reiks vat pažiūrėti, kaip tai vat muziejai. Tai va, tai čia kaip tiem iš naujosios Zelandijos, tai va Lietuva irgi yra. Ja. Ir netoliese yra, pavyzdžiui, surasta jūros periodoje prie Maskvos pėsky karjerą, tas met yra smėlio karjerą, diplodokinio dinozauro stubros lankstelis. Tai tikėdami, tuo metu, kai čia būdavo sausuma, čia galėjo vaikščiai ilgą kakį mikaniškį zauropodinį dinozaurai. Na, čia kaip vat, standartiniai, kai sakai, mikaniškį ilgą kakį zauropodai jūrose įvairūs jūrgiai ropliai, tas metan ichtiozaurai, pleziozaurai. Aš pats netgi esu jūrlio brokodilo guonio folio, dantų suranės. Lietuva. Jo. Aišku. O tai jeigu dabar grįžtant prie šito, jeigu jo tik trys kaulai yra, tai čia gal kažkokia labai reta buvo rūšis? Jo, jis gigantiškas visų pirma yra, bet gali būti, kad čia tiesiog ta fenomenė sąlygas, kad galbūt arba išsisaugojimo kažkai tai va dalykai, nes kas yra surasta, kad ant tų kaulų yra įvairių bestugūrių įsigraužimo žymių, vigerdžio nukrustuojančio yra surasta, kurie užaukia ant paviršiaus ir įsigraužia į vidą. Ir dar plus nustatyti, kad bangos pernešia tos žandikulio elementus toliau. Tai štai ten jas, tai yra modifikuotas rovių yra. Na, tai štai ten tos sąlygos buvo nepalankius išsilaikę, bet nepaisant tų plogų sąlygų vis tiek išsilaikė. Ir dar turiu domenį, kad tas ichtio titanas buvo toks didelis, jis tikėjame buvo atvirų vandenilo gyventojas. Jis vieną manevruoti, ten septynioji jūrai, jeigu tu esi, nežiūrėjau, kokių 7 metrų aukščio, ten faktiškai povandeninis laivas po kundurą nepaplaukiuose. Na taip. O kodėl jisai išnyko gal yra šiandien? Kodėl išnyko? Na, iš trijų, kai sakė, egzempliorių, kodėl išnyko pasakyti, tai sunku. Bet jis gyveno prieš pat triaso periodo pabaigą, tai tikėtina, kad jis tiesiog išnyko kartu su visu pasaulio kolapsu. Tiesiog kolapsavo biota dėl to, kad įvyko superkaršinimas sąlygas. Na, triaso yra masinis išmirimas, faktiškai pervo triaso masinį išmirimą atkartoja, nes
irgi buvo gigantiški išsiveržimai, kaip ir Sibiro trapai, tai ten buvo, ir Sibiro trapai ten buvo centrinio Atlanto trapai, tas ne. Tuo metu Atlanto neegzistavo į vandenyną, tiesiog buvo Pietų Amerika, su Afrika susijungusi ir Šiaurės Amerika ir Europa, ir po to viskas tas buvo suplėšyta, ir tavo teritorija nuo Apalačijos iki vakarų Europos, pusė Šiaurės Afrikos ir pusė Pietų Amerikos, viskas buvo taip didžiulių magminių laukų, kuris ten šimtus metrų arba kilometrų storio lavos sluoksnį susidarė, ten trilijonai tonų ten visokių lakių medžiagų buvo išimsta atmosferą. Viskas buvo užnuodyta, CO2 koncentracija padidėjo tikriausiai 10 kartų. Ir visokiai sieros oksidai suskaldė ozoną, ten viską priekė ultravioletas, rūkštus lietus, visokie meteorologiniai reiškiniai, hiperuraganai. Na, standartinis masinio išgėrimo kompleksas. Standartinė pasaulio pabaiga. Tokie papatėjai, kiek čia kelias buvo. Ja, na, tas yra atsiauk gyvybės atsparytas, bet didžioja dalis gyvybės yra sunaikinama ir po to iš tų likučių vėlgi regeneruojasi. Išjungia ir išnuoja. Jo, nauji eonai prasideda vystymuose. Na, šiek tiek įdomas dalykas yra pastebėtas tyrinėjant šito tikti titano kaulų sandarą, kad šitie kolageno fibrilės jos buvo taip išsidėšęs panašiai kaip anglies pluošto žmonių artefaktai. Tai yra, kurie sustiprina, tuo pat metu padaro kaulą tvirtą ir lankstą. Ir galvojo, kam tas galėjo būti naudingo, algi tam, kad galbūt tas vat ichtiozauras, jis galėjo naudoti savo snukį kaip taraną, tai yra taranuojant kitus padarus, kaip tą daro, pavyzdžiui, orkos, arba kaip tą darydavo mozazaurai. Yra įsibėję 40 km per valandą greitį, ir po to smūgiuoja visą savo kūdų svorį. Jis vis dar gyvėm 200 tonų taranas. Pradažiūrė. Na, čia tiesiog turėjo atrodyti pakankamai spūdingai tas. Grėsingai. Jo, tas toks. Didžiausias visų laikų plėšrūnas. Žinomas pasaulyje, galbūt tai egzistavo nedesniau. Vis tik žinom. Gal dar sulauksim to. Jo. O tada dar prie to pačio. Kiek laiko praėjo nuo praeito didžiausio žinomo atradimo ir va dabar atrado dar didesnį? Kaip dažnai yra atradami tie patys didžiausi? Mm. Na čia kaip apie briešį. Ar tarp jūrinio šito ichtiozauro, esmė tame, kad visai nesiniai pradėjo domėtis šitą temą ichtiozaurais. Tai būna, kad mokas aprimsta, po to vėl sproksta. Tai va ta šonizaurus Sipeniensis atrado kažkur tai apie, aprangė kaip su iškipfiltais metais, kad ten gyvendiškas ichtiozaurus 21 metro ilgį, ten faktiškai artimas milinajam banijai, tai 2004 metais. Jis dabar, 2004 patapo 20 metų. Bet tame tarpe irgi ten šiame atrasdavo ten atskirų kalbų, kurie nurodėdavo, kad kažkaip gyvečka titaniškai ichtiozaurai turėjo egzistuoti triaso periode. Na, pavyzdžiui, ten Kinijoje, Sursas, Tibete, Himalaiozaurus, Tibetensis, Himalaiproprisis buvo 14 metrų ilgio, 60 tonų svorio, tai yra kašalotų dydžio, tai jis buvo makro plėšrūnas. Taip kaip kašalotas ten valgo ten visokius moliuskus, jis valgydavo, jis medžiodavo kitus gigantiškus padarus, jis buvo kaip, na, faktiškai, 14 metrų ilgio orka, arba kaip tas pats megalodonas, pagal savo funkcijas. Tai pačioj Šveicarijoje surasti ten atskiri dantis gyvenčiai. Galbūt nesifokusavo mokslininkai, nes man tiesiog nesugebėdavo pamatyti to. Tai reiškia, mokslai yra matos irgi. Ir ne tik tokia moksla, kur ten kokias, sakykime, technologijos ar ten gyvybės mokslo, kur kažkokia atranda greitai naują technologiją ir tada jinai būna ant bangos, bet čia tai labai seni laikai, tai kaip ir koks skirtumas atrodo į ką. Na taip, tas interesų bangasis visos yra tikriausiai mokslose yra stebimas ir paleontologija nėra tokia išimtis. Ilgą laiką, paaiškiai, kokia dinozauro paleontologija nebuvo laikoma kaip rimta paleontologija. Na čia kam kažkaip egzotika. Bet pastarosius ten gal 40 metų ten labai daug paleontologų pritraukė dėmesį šitas dalykas.
ir kas tas varpa iš tikrųjų. A, tai čia vat, panašiai vat, su ichtiozaurais, tas met, ichtiozaurus ten tyrinėjo, ten pačiai paleontologijos mokslo aušroj, ten, pavyzdžiui, Londono muziejuje yra didžiulės ten, ekspozicijos ichtiozauro, ten 20 amžiaus pradžioj tik tai epizodiškai, po to vėl pamiršta keliom dešimtim metų, ir dabar vėl naujas apgyvimas, na, ten dažniausiai su kažkai charizmatišku mokslininku atsiradimu, ten, pavyzdžiui, toks atjaunas yra mokslininkas Dean Lomax, kurį tam galite ir Facebook'e pasiekti, dar kitą, ir Twitter'e 2018 metais apsiginė disertaciją, ir jis yra autoris. Štai ichtio titano straipsnio, ar kitų ten straipsnio, arba ichtio zauros. Ir tada atsirado tas interesas, tas išpopuliarinti, na ir tada visuomenė irgi padeda atrasti, nes ten daug ichtio titano liepinas, vienas iš tų atliepinų irgi surado mažą mergaitę, pavyzdžiui, vaikščiodama paplūdimį ir tam susidomėjęs, kad susisieks su mokslininkais. Na, antra mūsų tema bus apie štai šitas vartas, bičiulis. Galbūt jūs nepatikėsite, bet tai yra gigantiško ryklio dantis. Aš jį atrodo kaip kažkoks tai vat gylės. Tai yra taip vadinamas ptichodosas. Ir ilgą laiką nebuvo žinoma, kaip atrodo šitas padaras. Pagal dantų sandarą panašu buvo, kad tai yra kremzinė žuvis, tai yra ryklys arba raja. Ir įsiaiškinti, tai yra ryklys. Ir galvota buvo, kad ilgą laiką, kad jis atrodydavo taip, kaip rajos. Nes vat, visi dabartiniai rykliai, kurie turi vat, panašius dantis, kurie skirti traišyti kietam maistui, tai yra įvairioms kriauklėms. Jie yra panašus į rajas, nes jie gaudo įvairius dvigerčius moliuskus, ten įvairius omarus, tai yra vežegyvius ir skeletus, nes traiško. Ir jie visi ten palei dugną rausi. Tai šiandien jie turi būti plokšti ir kuo efektyviau prigulti prie to dugno. Jiems nereikia būti torpediškos sandaros. Tačiau meksikiečiai mokslininkai ypatingai gerai išsilaikymo sluoksnėse, tai yra tai vadinama laviršpatė, surado pilnas faktiškai ptichotuso atspaudų liekanas. Tai jauniklių ir augusių. Vat ptichotus buvo kelios jų rūšys yra žinomas. Ir tie ptichotusai jie gyveno kreidos periode, tai yra dinozaurų laikais, kažkodai prieš 100 milijonų metų. Ir išnyko berods kampanijų epochoje dėl konkurencijos su ten įvairiais jūriniais driežais, ten mozozaurais. Na ir kad šitas atradimas padarė, jie paėmė visas tas liekanas, ir man tai yra keletą liekanų, kas surasta skirtingose augimo stadijose ir išmatavo jų kūno proporcijas. Ir bandė atkurti, kokie jų yra atvadimą ekomorfologiją. Tai yra kaip ir kūno forma siejasi su gyvenimo būdu ir jie tam palikino tas vat, kūno formas su išnykusiais ir dabartiniais rykliais ir rajomis. Na ir ką jie surado, kad jie turėjo būti aktyvus telaginiai plėšuvai. Pagal savo kūno sandarą panašus į torpelips, tai yra kaip klasikiniai rykliai, nesuplokštėjai rykliai, kurie ten valgo visokius dvigančius moliuskus, o normalus. Torpediniai, greiti rykliai, kurie turi bukus dantis, nes buvo tokia taisyklė, kaip ir arba tu esi ryklys kaip torpedai prie aštrius dantis ir gaudai žuvį, ten visokius žinduolius, roplius, kitas žuvis, arba tu esi plokščias kaip raja, arba pats esi raja, ir tada gaudai ten įvairius betose gyvenančios organizmus, tai yra vietoje įsikrasus į smėlį ten savo elektrinių laukų ten skanuojantas, ten priebagoje, kuo efektyviau, tas man toks suplokštėjęs, o šitie buvo visiškai kitokios sandaros. Ir kodėl būtent kreidos periode, tada atsirado klausimas, kuo kreidos periodas skiriasi sisteminiai nuo, tarkim, dabarties, dėl dabar mes neturim tokių padarų, kurie panašus baltai ryklį, tai įsižiuoja, ten visi dantis tokie, vat, kaip girmas, mes matėm, kaip kelia, ten nežinau, biškiai apkramsnoti, bet nei trupučiai neįpjausi jis. Tai vat, esmė yra tame, kad mezozojikos kiautas iš principo skiriasi dabartiniu, kad dominavo tuo metu tarp pirminių plėšrūnų arba pirminių nuo įvairių naudotojų ne žuvis, o galvakojai moliuskai. Ir tie galvakojai moliuskai turėjo šarvus arba savo kriauklę, tai vadinami amonitai. Ir jie greitai plaukė. Taip, ir jie greitai plaukė. Ir jos tada reikėdavo vandens turimai jos pamatyti, pasivyti. Ir po to su tokiais dantimis, kurie
susistatydavo į tokią didžiulę bateriją, tiesiog jas sutraiškyti kaip tarp dviejų presų ir kriauklių skeveldras išspjauti, o tą minkštimą praryti. Ir dar plus buvo kitas resursas didelis, tai yra jūriniai vežliai. Ir jūriniai vežliai kridos pridė irgi pasiekdavo gigantiškai didelį, ten paskui yra tam karapaksas, būtent 2 metrai, pavyzdžiui, pas Archeloną, 3 metrai, na, tai yra pas didžiausias visų laikų vežlys su algmenų tarpuguliu apie 5 metrus ir svėrė ten 3 tonas. Na, ir tie patys ptichodus irgi, jie buvo pakankamai stambus, tai yra mažesnis rūšis galėjo būti kažkokį metro, gal 3 metrų ilgio, bet patys didžiausia buvo 11-12 metrų ilgio, tai yra kaip banginis ryklys. Tai vat įsivaizduokite banginio ryklio dydžio, makro plėšrūninį ryklį, kuris specializavosi gaudyti vėžlius ir gigantiškos amonitus, apie kurie amonitai tuo metu irgi buvo iki metro, 2 metrų skersmens kriauklint. Tai buvo ką pagauti ir nugalėti. Palyginti su dabartiniais rykliais, tai, pavyzdžiui, dabartinis didysis baltasis ryklys, kuris ten gali ir toną, ir 2 svertę, jis yra 4-6 metrų ilgio, o šitas ptichodas galėjo būti 11-12 metrų ilgio, tai reiškia dvigubai ilgesnis kažkur, tai dvigubai vos net, kai kada trigubai ilgesnis nei didysis baltasis ryklys. Ir atitinkamai jo masė turėjo būti apie 10 kartų didesnė, tai reiškia, galbūt 10, net iki 20 tonų. Ir gigantiškas kriauklės traiškantis ryklys, kurį dėl skriaudė gyvenęs. Tai apskritai vienas iš didžiausių jūrinių gyvūnų tuo metu turėjo būti šalia įvairių jūrinių roklių. O jis galėtų užpult Maturiną? Jeigu Maturinas būtų tuo metu gyvenęs, aš manyčiau, kad būtų pats skaniausias maistas šiam ptichodus, sutraišytų jį taip, kaip tokį vat krekerį. Aišku. Mes ankstesnėse dalyse kalbėjom, kad ryklių sunku rasti yra fosilijų, nes jie yra kremzinės žuvis, nelabai išlieka. Kaip dabar su juo čia atsitiko? Taip atsitiko, kad tas sąlygos, kuris įsaugojo, jos buvo labai neįprastos stimentologiškai. Tai yra, ten nebuvo jokių rūkstančių organizmų, tai čia ten buvo užnuodyta kažkokia aplinka. Tai ten turėjo būti kažkoks tai baseinas, kuriame vyravo nuodingi vandenis. Tai reiškia, viršuje normalios sąlygos, o einant gilin, ten yra vanilio sulfido užnuodėjimas ir faktai visas sudėtinga gyvybė žūsta ir taip gavosi, kad šitie ptichodusai, jie tiesiog kai numirdavo, jie paskęsdavo ir veikiausiai 1000 metų tai būtų gulėdavo ant šono ir po truputį jas ten nuostabas uždengdavo ir bakterijos, ten, jos perdirbant jų kūno proporcijų nepakeitė ir tokias kaip mumija faktiškai gaudas, tiesiog tokie dvimačiai atspaudai ir tikėtina, kad ten netgi pirmieta organika gali būti, kad išsisaugojasi. O dabar aš galvoju, čia prieš keletą metų ne ryklys buvo muziejų eksponuojamas toks dvimatas? Tai krokodilas. Ai, krokodilas. Jo, krokodilas. Iš Balkanų krokodilas pas mus buvo atkeliavęs, jis buvo tarp pačių paskutinių krokodilų, jo amžius 15 milijonų metų iš Mioceno, tai yra iš kažkur gal 12-13 milijonų metų paskutiniai krokodilai Europoje išnyko. Iš tikrųjų ten netgi ne krokodilas, o kai mano yra ligatorių giminaitis, kurie šito Šiaurės Amerikoje gyvena. O tos rykliukus kažkur gal dar reikėjom pamatyti mačius. Nes aš jau kaip supratau, tai ne viena fosilija buvo. Jo, ten kelias, ten yra straipsnė iliustracija. Pateiktų, ten labai gražiau. O kiek ten iš viso jų rado? Aš visų neprisimysiu, ten įvairaus išsilaikymo yra ten keli individai labai geri, ar ten yra dalinai išsilaikyti, ten va, galva, arba kūno dalis, ne viso ten išsilaiko 100%. Kaip gaudėsi? Aišku. Dar tenai buvo toks šuotis įdomus ekomorfotipas. Ekomorfotipas tai yra tam tikras sandoros bruožų rinkinys, kuris pasako, kad tu vat esi prisakęs prie tam tikros aplinkos, tai yra tavo išvaizda pasako, ką tu darai, vat, pavyzdžiui. Nu, pasižiūri, vat, pavyzdžiui, žmogo, jeigu žmogus vat yra jotonis, tai reiškia, kad jis yra prisitaikęs prie aukšto ultravioleto lygio, tikėtina, kad jis yra iš žemų platumų. Jeigu tu matai blyškų žmogo, tai jis veikiausiai yra iš aukštų platumų.
per vidurį odos, kaip sakant, pigmentacija, reiškia, per vidurį kažkur tai yra. Arba, žinai, jeigu žmogus pailgas yra, tikėtina, kad tie žmonės pat pristakė stepėse gyventi. Jeigu žmogus yra kresnas, pavyzdžiui, yra vengi vidui mūsų rūšies variacijos, kaip, pavyzdžiui, kečiukčios arba jakutai, jie kresnesni yra, jie ten labiau kažkur arba arktyje gyventi, tas labiam, kur šalta ir kuoja, ilgesnės kojas, tai daugiau šilumos atiduodi, iškiai reikia kompaktiškam apvaliam būti. Arba, važiai, netaliečiai, kurie gyvena ne tokiam šaltam klimatui, tačiau jie gyvena kalnuose pagrindė. Ir ten irgi, jeigu tu esi ten per daug laipas kaip žirafatas, tai tu tada labai lengvai galėtų kristi nuo skarčiaus, tu geriausiai irgi svorio centrą arčiau žemę. Turėtų irgi tokie buvo kresni, kompaktiški žmonės. Tai čia būtų ekomorfotipas. Tai tas pats yra ir su tais triplyjais. Ir ten pasirgius yra iki 14 tavo ekomorfotipų. Čia rūšės viduje jie. Ne, tarp rūšių skirtingų. Tai yra tokie didelės formos kategorijos. Ir jis norėjo išsiaiškinti, kuo apytiksliai užsijėmė šitas ryklys. Ir išsiaiškinti, kad jis buvo tas torpedinės ryklys. Ir dar plus, dėl to, kad yra išsisaugojusios minkštosios dalys, ten galima buvo tos anatominius požymus irgi užkoduoti matricas ir įvykdyti filogenetinės analizės. Irgi visai, kad tai yra longiforminiai rykliai, tai yra klasikiniai rykliai, grinai giminingi karchorodonams, megalodonams visiems, baigininiams rykliams, tai yra, na, tėmos, kur žiūrovai geriausiai žinojams, tai yra, kaip jis įsivaizduoja, tipinis ryklis, torpedos formos, taip pat švilnų. Jo. Nes ten ryklių yra daugiau, yra ir ten visokių primityvių ryklių, egzistavusių mezozojų ir šiuo metu ten ryklių goblinų, tai jie ten priklauso kitom grupėm. Jo, ir rajos iš principo irgi yra tokia, tai ryklių galima sakyti, atmaina labai specializuota. Tai vat, tai buvo patys, kaip sakant, tipiniai dabartinio tipo rykliai. Nes dažnai atsakome, kad rykliai yra ten pikrosios gyvos fosilijos, ten jau 400 milijonų metų nepatyrėjo evoliucijos, ne, nieko panašaus, iš tikrųjų, dabartinio tipo rykliai atsirado tik rydos periode ir jie patyrė didžiausią klestėjimą tik dinozaurai, sužinduojas ir paskaitė 65 milijonus metų, o prieš tai gyveno kitokios sandros rykliai, tai pailgesni įvairūs, su spigliais ant nugaros ir jie nebuvo tokie makro plėšrūnai, kur ten dominuojančios rolės užima. Tai yra rykliai pradėjo užimti dominuojančios rolės tik tai kažkur tai kreidos periode, tai nuo paskutinių 100 milijonų metų iki dabarties su varijuojančiais sėkmės. Ir kitos grupės įsiskverdavo, pavyzdžiui, mozozaurai, tai yra gyvenčiai jūriniai driežai. Na, pavyzdžiui, mozozaurai, galvojame, konkuravo šios tifonus, nes jie išnyko dar prieš kreidus pradėjo masinį išmirimą. Nes atsirado lygiai su panašiais dalytimis jūriniai driežai, kurie pradėjo medžioti amonitus ir galbūt jų metabolizmas buvo aktyvesnis, galbūt kažkokį tai pranašumą turėjo. Arba gali būti, kad kažkokį katastrofą ir jie išnyko ir vietoj jų į laisvą nišą. Tie va globidensiniai, tas metra gaubledančiai mozozaurai įėjo. Tai čia gaubledančiai skaitasi? Jo, ja, gaubledančiai, tas metra ta konkretai mozozaurų grupė vadinasi globidensidae, tai yra iškai gaubledančiai. Na, tiesiog gubletančiai mozozaurai. Bet kaip mes galime pamatyti, kad pakartotinai įvairūs tupriniai skuodavo tą morfotipą, kad aktyvus persikytojus su apvaliais dantimis atsirasdavo kreidos periodą. Tai kreidos periodas buvo išskirtinis savo ekosistemos sandarą, bet tuo metu buvo labai daug kriauklinio, labai greitai judančio organizmo. Ir dar kas įdomu, kad tie kriaukliniai organizmai vis dar egzistavo, jau nebe onitai, bet nautiloidai. Paleogeno periodai ten buvo jau kiek 14 rūšių, bet po to, kai atsirado banginės echolokacija, jie išnyko, nes banginiai echolokuodami gerai atsimuša į tas svėmes ir labai gerai kaip sonaruose mato tas nautiloidas ir po to visokios holokausto tokį padarė, tai išrinkimą. Ir dabar tik tai tokios prilopščių vietovėse egzistuoja. O tai toks ryklis, jisai nenautiloida kažkokį ten, jis jau ir nepagautų žuvelis su tokiais ten. Ne, tiesiog išslystų, tiesiog, ja, jis yra skirtas pagriepti ir sutraiškyti kažką tai kietą. O tai va tie banginiai, kur išnaikino, tai jie gali to gauti. Jo, bet ten jau buvo nebe avonoidai, ten buvo nautiloidai, ten, tokiam
silpnesniem kriauklėm, daug kokie lėčiau plaukė, o tie vat, amoloidai jie visi išnyko per vidaus pelagėdų masinį išmirimą. Ir paskutinėje faktiškai buvo damušti įvairių banginių ir taipogi ruonių. Ir šiuo metu tik tai viso labo tik tai dvi gentys ir egzistuoja. Ir jie ten dažniausiai labai giliose vandenyse gyvena. Tai yra, banginiams neapsimoka specializuotis įsijus, nes jie per daug retas maistas. Ir tiesiog paprasta, kad kalmarą ten gaudėt. O tai tie rykliai, jie tada jau ir neišgyveno, kaip banginiai išgaudė jo grobį? Šitie rykliai išnyko žymiai anksčiau. Jie žymiai anksčiau dar pridos periodą. Nežinau, dėl ko galvojom, galbūt dėl konkurencijos su mozozaurais. O mozozaurai kodėl išnyko? Dėl to, kad išnyko monitai. Dėl asteroido. Dėl asteroidas išnykino šitą nišą ir dabar mes nebeturime tokio ekomorfo tipo šiuolaikinėme pasaulyje. Aišku. O dar tada grįžtant truputėlį prie tų fosilijų. Jeigu sakėt, ten tai tiesiog pačio kūno atspaudą rado, o tai toks dantukus irgi randa, ar ne? Šitie dantukai iš kur jie yra? Jie, kur surandami, jie kosmopolitinis visam pasaulyje, nuo polio iki polio. Ir Lietuvoje? Lietuvoje. Galbūt ir Lietuvoje galima surasti, tai yra Dzūkijoje, nes ten surandam, ten yra krydos luitai. Luistai, ten yra surandamas titlenės ir taipogi išlauna įvairių krydos periodą kitų fosilijų. Aš mes irgi esame krydos periodą lūstą vieną praplovę, ten šiek tiek medžiagos, ten gal 40 kilogramų ir kelis vat reiklių dėtis suradė. Ne šiuo konkrečiai ptiholas, bet kitų mažesnių tokie. O kaip vyksta toks ieškojimas fosilijų? Na, visam reikia identifikuoti amžių, amžius tai pagal vedančiasis fosilijas. Turiu galvoj, kaip ten išėmė su kastuvu į lauką. Na, visam reikia lauką, reikia atolangą turėti, arba nėra atolangas, reikia pasidaryti atolangą, reikia galbūt su ekskavatoriu kokiu ten pasidaryti duopę, arba šlaitą, nuimti ten augalį ir visai, ir tada sijoti, arba ten kasti labiau kristi. Nes čia ten kiti, ne, jie čia taip nesulžiūrėtų. Jo, šitie tai labai kiti. Jie tokie švieži blizgantys, netgi va. 95 milijonų metų fosilijo blizga, tarsi kaip... Bet čia pats dantis ir yra, ar čia kažkas? Taip, čia pats dantis. Pati pirminė medžiaga yra. At kaip ištrauktas iš burnaus. Toks net liežuviškės žalą, bet toks dar... Na, lėžūnų forma irgi tokio vat yra su tokiom juostom tam, kad pas kai kurios gyvūnus tam, kad užkabinti maistą ir stumti atgal. Čia širis irgi yra užkabinimai kriaupio, kad jį neišsigystų mažiausių ornamentų, kad užsikabėtų ir pato galima traišinti. Na, ir dabar aptarsime trečią gigantą. Irgi prieš kelias savaitės aprašė taują gyvačių rūšį, archaišką gyvačių, taip vadinimo matsuidų. Matsuidai daja šeimos atstovą ir pavadino jį pagal indų mitologijos dievybę Vasuki indipis, indiškasis Vasukis. Tai kas tas Vasukis buvo, tai Vasukis tai yra gyvačio karalius, kuris apsivijęs yra aplinkui Šyvos kaklo. Tinkamas pavadinimas gyvatė didata. Ir šio gyvačio gyvatė yra surasta Indijoje, na, kaip pas pavadinimas gali pasakyti, ir jis yra stapkaliokieno periodo, eoceno epochos antros pusės nuogulose, tai yra 47 milijonų metų nuogulose, kurios susidarė senoviniame ežere arba pelkėje. Kur mes tai žinome, kadangi ten pursurus pas Vasupis, ten yra lignito karjeras. Lignitas tai yra, na, faktiškai pirmosios stadijos link anglijos, tai yra durpes, arba ten gali būti gytyje, tai yra organinė medžiaga susidaranti ežerę ir po to jį kompresuojasi į veikimo temperatūros ir jį vis labiau tokia panašiai į plasmasę ir toliau jį pavirsta anglimi ir galiausiai pavirsta grafitu. Tai va, tada, čia būtent tas pirmasis stadijos. Ir būtent jau atšiležioje medžiagoje surano ištisą brus lankstelių seriją. Ir pagal stuburos lankstelius jis aiškia, tai yra gyvatė. Ne šiaip gyvatė, o galima įsivaizduoti, kad kokį dydžio buvo dievo stuburos lankstelį. Dievo stuburos lankstelį buvo kažkokį 12 cm. Skirsimės, tai galite įsivaizduoti, va, štai tokią dydžią gyvatę stuburos lankstelis. Pasama, ko apas jis būtų daugmaž štai tokio dydžio. Tai yra 2-3 kartus mažesnės. Nes vidutinė žodavo, kad nakoda yra
4-5 metrų ilgio. Ir ką padarė šitie vat, mokytojai, jie tavo išsiaiškino pagal tos stuburo slankstelius, kas čia per gyvatę. Išsiaiškino, tai yra labai primityvi gyvatė, ten iš tiesa buvo jų grupė matsuinai, kurie atsirado, galvojama, arba Afrikoje, arba Indijoje ir gyveno kreidos periodą. Ir kai kurie iš jo stovo, pažiūrėjus, na, Jeh Indi, kuris yra surastas titanozauro lizde, reiškia, dinozauro lizde išlikusi gyvatė, kuri rijo dinozauro jauniklius, ten tokio naglumo tos gyvatės buvo. Tai gal dinozauros jauniklis jau mytino? Na, tas dinozauros augalėrės buvo. Tai yra tokie vat ilgą kaklį dinozaurai, ir ten vat kai kurie iš jų jau faktiškai užaugę kiaušinių viduje, jie šalia jų apsivijus gyvatiškai gyvavę kelių metrų ilgio. Tai vat, tie matsuidai jie mėgdavo užaugę, kas iš vadyčių, jo. Ir vat, jie, šitie vat tyrėjai išsiaiškinti, ten jų tarsi dvi atšakos buvo, viena atšaka ten mažesnė šiek tiek, ten 2-4 metrų ilgio, tai kurie ten buvo visiškai gigantiški. Tai vat, gigantai jie ten surandami ir Afrikoje, ir Indijoje, ir Australijoje, paskutinėje ten, iš kelis milijonus metų visą labą išnybė. Šios archaiškos gyvatės paskutinės gyvena būtent Australijoje. Na, kaip galima tikėtis Australijoje. Visi šitie, kaip sakai, išnybėjai. Jo, jo gyvena ten visokie archaiški taksonai. Ir ką padarė šitie mokslai, tai jie pamatavams jau yra nustatė, kad ten iš užpakalinės gyvatės dalies, tai atslaksteniai. Ir palygino su kitom gyvatėm ir pritaikė įvairius, tai vadinams, regresijos modelius. Na, regresijos modelius, kad turi, paaiškiai, kažkokį tai vat nuspėjimą įkintamą, jis tu turi nepriklausomą įkintamą. Tai tas vat nepriklausomasis įkintamasis, tai yra šitų vat slakselių dydis yra, arba įvairios jų proporcijos. Na ir naudojantis įvairiamis formulėmis, jie nustatė, kad iš ties vat vasukis galėjo būti nuo 11-12 metrų iki 15 metrų. Tai vat galite įsivaizduoti. Reiškia, skirtingi individai turėjo skirtingas skaičius slankstelių? Čia to? Na, ten tiesiog skirtingi kalibraciniai, kaip čia pasakys, duomenų šaltiniai, ar tiesiog skirtingas gyvates panaudojo skirtingas proporcijas ir da, gauni skirtingą šiek tiek atsakymą. Nes reikia turėti omeny, kad nuspėjai tavo dydį per 14 ilgių, nes mažiausias gyvatės yra ten, nežinau, 20 cm, o didžiausias dabartinės gali būti iki 10 metrų, na, tas ne 10 metrų, gal 9 metrų tiklinis pitonas, tai yra malaja piton retikuliatas, o masyriausiai gyvatė tai yra anakoda, tai vat naudojantis skirtingais tai yra duomenų šaltiniais, galva turėti skirtingas lygtis. Ir tarp plius toks įdomus dalykas, kad tie vatiesningumai jie irgi dreifuoja kartu su evoliucija, nes gyvatės patiria evoliucijos, vienas gyvatės yra laibesnės, kitas yra masyvesnės, vienas vienai juda, kitas kitai vienas vandeninės, jūrinės, kitas sausuminės, trečias tam medžius lapė. Tos vat, funkcijos ir konsumybės jas irgi mutuoja, čia ne taip kaip fizikoje, pavyzdžiui, yra vienas dėsnis visiems atvejams, o čia šitie dėsniai permutuoja kartu su evoliucija, nes keičiasi, suvaržymai keičiasi, prisitaikymai, ir tada automatiškai keičiasi ir tas vat, priklausomybės, kurios yra optimaliausios duotam sąlygom. Ir tai galasi skirtingi atsakymai ir tas vat, kietinas dydis, ta vat, šakutė, tai tikimybinė yra tarp 12 ir 15 metrų ilgio ir tikėtina, kad gyvatė buvo kažkur tai ten 80 cm skersmens ir svėrė kažkur tai apie 1,5 tonos. Na, kaip koks rabinosis galima įsivaizduoti. Ir jie bandė irgi išsiaiškinti, koks gyvenimo būdas buvo, tai jis buvo panašus kaip antros pagal dabar dydį gyvatės, tai yra Tanobola arba titaniškojo smauglio, kurį gyveno 10 milijonų metų anksčiau ir Venezuelą. Ir yra smauglių giminaitė. Tai yra gyveno vandens telkiniuose. Ir kas vat, yra įdomu, šis vasukis, jis yra giminaitis kitų gyvenčių gyvačių, kuris irgi didelį iki 10 metrų ilgio, tai yra matsoj ir gigantofis. Gigantofis reiškia gigantišką gyvatę. Ir gyveno Šiaurės Afrikoje. Fajumo oazija yra surasta. Tai yra Egipte, šalia pirmųjų dramblių. Tuo metu, kai drambliai buvo kažkokio tai šerno dydžio, na, kažkokio pusės tono svorio, panašus į tapyrus, su tokie trumpa nosimi, amfibiniai drambliai, tokie
į begemotus pagal gyvenimo būdą panašus, tai tikėtina tas, vat, pavyzdžiui, gigantofis, gnečiai gyvatės, smaugė rijo dramblius pirmosius. Tai vat šitas basupės irgi galėjo gaudyti baiginių protėmis. Nes tuo metu Indijoje, nes baiginiai atsirado, vat, įsiešė, kad Indijoje iš prokalopinį žinduolio. Bet tas sausuminis buvo, bet tada ir baginiai buvo sausuminis. Jo, jo. Aišku. Jo, baginiai sausuminiai arba fibiniai, krokodilus panašus. Kai kurie, galbūt jau visiškai vandeniniai, tokie kaip krokodilai ir ūdros hybridas atgavęs. Tai va, tokius, va, tas vasukius galėjo irgi pagauti, pasmaukti, pražyti. O kas iki tol buvo didžiausia gyvatė, žinoma? A, iki tol didžiausia gyvatė buvo... Būtent šitą titano boa, tai yra milžiniškas smauglys, gyvenęs paleocenės irgi virš tonų svorio. Ir taipogi gigantofis, tas iš Šiaurės Afrikos. Galbūt panašaus dydžio apie 10 metrų buvo ir daugiau gyvačių. Tas metin jūrinį gyvačią yra surasta irgi atskirus lankstelio, kuris aiškina, kad irgi egzistavo jūrinės gyvatės 11 metrų ilgį. Tikrosios jūrinės gyvatės, na, kaip žinote, sinodai visą paveiksimus, man kaisluoja. Bet jos irgi visos jos gyvenimo karštam klimatui, kas vat, yra įsiaiškinta, kad gyvačių maksimalus dydis duotoje vietovėje jis funkciškai priklauso nuo klimato, tai yra nuo temperatūros absoliučios. Ir kuo karštesnis klimatas, tuo didesnis tas dydis turėtų būti. Na, ir pagal vasukio maksimalų dydį įsiaiškinta, kad tas klimatas turėjo būti Indijoje vidutiniškai 1 laipsnis aukštesnis nei šiuo metu, tai reiškia, tropikai irgi buvo žymiai karštesni tuo metu eoceno epochoje. Ir iš tikrųjų, eocenas buvo pats karščiausias laikotarpis per visą mūsų, kaip sakant, erą, tai yra dinozonos erą. Ir vidutiniškai pasaulinės temperatūros buvo 10-12 laipsnių aukštesnės. Ir šiandien gigantiškos gyvatės išplito. Tai yra automatiškai, mes galime pasakyti irgi, kam spėti, kad kai pakarštės pas mus klimatas, tai yra didesnės gyvatės pas mus. Atšliaušiai ilgalėje, jeigu dabar didžiausias gyvatės yra galbūt 1,20 m ilgio, galbūt iki 1,50 m. Pažiūrėjus, tai Lietuvoje. Lietuvoje, tai ten bus kokias 2-3 m gyvatės jau galės gyventi pas mus. Bet tai buvo tada tas karštinamio sąlygos, kurios ichtiozaurai išnykino. Ichtiozaurai žymiai apščiau išnyko. Nei iš... Ai, tai ten prasilinkė, reiškia, laikė. Jo, jie šiek tiek persidengė su gyvatėmis, ichtiozaurai išnyko kažkur tai prieš 90 milijonų metų per cinamanio turonį įvykę. Šiandien ptichodusas, jis gėlą cinamanio laiko atkripė, ir tarp cinamanio turonio buvo irgi hiperterminis įvykis, kuris pribaigė kai kurios silesnius jūrinis ropins, paaiškin, pliozaurus ir taipogi ichtiozaurus. Ir pato liko po jų pliziozaurai ir taipogi mozozaurai pradėjo klistėti, atsirado jo. Ir jūras perėjo gyvatės. Da, gyvačio amžiaus prasidėjo. Tai jau gyvatė, kai išnyko, kas kita po gyvačiai buvo? Na, gyvatės vis dar testa, tai bejausiai, tai jų didis sumažėtas. Mes vis dar gyvename gyvačio amžyje. Ir gyvatės patyrė nepaprastai sėkmingą evoliucinę radiaciją. Ir jų tą radiaciją sekė paskui jų aukas, šiltai pirmas, paskui žinduolis. Nes vis nauji evoliucinės sprogimai buvo susijęs su jų nuodų išrikštimo adaptacijos atsiradimu ir naujų nuodų atsiradimu. Tai yra nuodai įvarę gyvačią evoliuciją, galim taip sakyti. Primityviausias gyvatės buvo silpnai nadyvas arba nenadyvas, šiek tiek pitonai arba tie macaidai, o vėlesnės gyvatės jas sumažėjo ir labiau sofistikuotai pradėjo medžioti. Tai yra įvairiais nervus paralyžiuojančiais, raumenis skaldančiais, kraujį tirštinančiais nuodais. Tai turbūt ir gyvatės, kur tarpusavį giminingas turi nuodai giminingas. Taip, ir nuodai giminingi pas jos, taip. Nes net nesusimas čia sinu, kad jie būna irgi skirtingų tipų. Taip. Tai žinome, iš šios praktikos, kuriame irgi buvo pateikta išsami gyvačių evoliucijos analizė, kad išsiaiškint, kad gyvačių evoliucijoje stipriai susijusi su geografiniais įvairiais įvykiais arba tektoniniais geologiniais įvykiais, tai yra suskaldimuose. Erdvė ir laikė, ir taipogi būtent su nuodų adaptacija. Tai šito nebuvo vienos priežasties, kodėl gyvatės turi šiuo metu tiek daug rūšių, nes gyvatės, jeigu tai paimti iš visų keturkojų stuburinių, jeigu tai paimti atskirą būrį, tai yra faktiškai pats sėkmingiausias būrys.
O nuo ko priklauso, kad kai kurios grupės, ten, nežinau, ten, ar ten šeimos, ar ten gentis, ar ten dar kažkas, kad būna labai labai gausios ir ten tik vos vos skirias tos rūšys, bet ten bene kiek daug, o kitos tokios ten, nu, vienas kitas. Tam gali būti labai daug priežasčių. Viena iš jų yra populiacija arba rūšių jautrumas geografinių barjerų susidarymą. Tas mat yra jų dispersijos galimybės. Kitas dalykas gali būti, pavyzdžiui, jų mokymasis ir lytinė atranka. Tai reiškia, tie faktoriai, kurie padeda susiskaldyti rūšiams, jie įgalina būtent rūšiatas. Na, čia faktiškai tautologinis teiginys. Bet mes to turime suvokti, kad rūšiavimas tai yra procesas, kada susiskaldo populiacijos tampa jau nebesusijusios, nes jos negali maišytis genetiškai ir arba efektyviai maišytis, gali būti šiek tiek genų tenkančios reti hibridizacijos atvejai. Tai skirtingos rūšės jas pasižymė skirtingų savybių ir tos savybės jas gali kaip įgalinti tą skaldimas, taip ir inhibuoti arba stabdyti tas skaldimas. Tai ten, pavyzdžiui, didelis geografinis paplitimas ir, pavyzdžiui, judrumas, tas mažas skaldimas. Na, pavyzdžiui, kaip pavyzdys yra realis žuvininkas. Rūšis šeima, rūšis gentis šeima viena ir visą pasaulį. Ir paplitusi nuo Šiaurės Amerikos, Pietų Amerikos, Europos, Azijos, Afrikos, Australijos. Yra visur, kur klimas tik tai leidžia ją egzistuoti. Visur jį yra. Ir būtent tas vat, judrumas ir universalumas adaptacijos padaro tai, kad inhibuoja, neleidžia jį evoliucionuoja. Ir šiaip evoliucija nėra savaime tikslas. Tai yra, jeigu tu esi generalistas ir išgyveni visas negalas, tai gerai, būtų tuo generalisto. O va toks, jeigu biški, ar čia žemės vaisys, mes visą vaidą, kad tas draugas turkėlis stebėjom, tai ten nu kokią aušrelį, ten nuspungę, o man su ten, o jas, o kiek ten tūšių. Bet kas tą darbę, kad ten, sakykim, tu, nu, nes tas drugelis, tas ten, ar ten milsvys, ar ten ta laušelė, nu, jie vis tiek jau ta, kaip pasakyti, niša, tai beveik ta pati yra. Tai gali būti, kad ta pati niša, tai jau geografiškai, na, gimu visiškai ta pati, bet gali tik gautas, kad geografiškai atsiskyrė, viskas nėra tarp jų genetinio maino. Bet jie ir Lietuvoje vien tu milsvių, kiek jau yra ten devynas. Bet čia yra post rūšė darybės įvykės, tai reiškia, reiksta rūšiadara, atsirado dvi filogenetinės linijos, dvi rūšės, ir po to jos erdvėje vėl gali persidengti ir tiesiog daugės. Jo. Yra geologinis sudėtingumas, transliuojasi biologinis sudėtingumą. Na čia, ta pati Grėl Bretskio hierarchija. Aišku, gal ne visą škeštų, bet aiškiau truputį. Gerai, tai tada, jeigu grįžtam prie gyvačio, man ir toks klausimas yra, tenai rado irgi jos kaulus, taip? Jo, visą tai yra susirado iš tos gyvatės Vasukio stubros lankstybės. Ja, visą jų seriją. O dabar gyvatė, jinai, nu toks vis tiek atrodo, norėdai stuburą su galvu. Tai, nu, taip, nes ten kokie ten mamų, tai va čia košo, kur stovėjo, tai ten kaulai, ten kojas, ten viską, tiek daug gyvatė, toks labai vienodas yra. Tai iš tų slamstelių, ką ten galima labai išskaityti, kaip su jais dirba? Na, visų pirma, tie slamsteliai yra skirtingų formų, priklausom to, kurie daly yra. Nepaisant to, kad gyvatė yra iš principo šlangas toks, su galva, jo, tačiau jį vis tiek turi ir kaklą ir liemenį, ir šonkaulius, ten kur šonkauliai eina, kur jie baigėsi, ir turi uodegą netgi. Aš. Bet čia gal pasakyti. Nėra taip, kad galva ir uodega. Uodega yra ten pro uodega, jos liemuo yra ilgas ir jie turi irgi ir kaklą. Visas tas vadalis ir tas vat, tarsi išoriškai tas vat, netai matosi, tačiau viduje tie slankseliai, jie sistemiškai skiriasi, tas metu yra kaip gradientas formas nuo galvos iki pat uodegos galo. Ir vat, būtent visi aišku, iš jau savo visi slankseliai yra kažkur tai labiau prie užpakalio. Ir tada sulygina pagal tas vat, pozicijas būdingas tų slankstelio. Ir gali vat, išsiaiškinti, ir ten daugybė bruožų, ten ataugų yra
savotiški bruožai, ten, na, kažkoks tai specifikas, kurių matraumės prisitvirtinavo, kurio yra būdingos tik tai macoidinėms gyvatėms. Mes matėm, galbūt, 14 požymių anatominių, kurie parodo, kad čia tikrai yra macoidinė gyvatė, o ne, pavyzdžiui, smauglys ar kokie vaškiai tokie gyvatė. Ir tiesiog ta forma yra sudėtinga ir ten galima iš vienos mokselio šimtus bruožų išsiaiškinti. Nu taip, ten iš tikrųjų apie tos kaulus, tai didžiulė labai dalis straipsnių yra būtent apie... Na taip, tai yra klasikinis taksonominis straipsnis, bet tai irgi ir falainetinė analizė padaryta, ir paleobiografinė analizė, tai yra laikė veikdėje palygino, kur na, vat, egzistavo tos vat, gyvatės ir kaip ten jų evoliucija buvo, kad panašu, kad tas gigantiškas gyvatės, jos tarpusio klasterizuojasi, pasme, dvi gyvatės iš Indijos, tai yra Matsoja ir ta pati Matsoja, papil, kurią pavadinta visa šeima, ir Vasukius ir taipogi Gigantofis, kuris gyveno Šiaurės Afrikoje, kuris irgi gigantiškas buvo. Tai yra 10-11 metrų gyvatė, tikiausiai pusę tonos svėrusi ir medžiojus įvairius banginį, tas yra ne banginį šios dramblių prodėlis. Ačiū dar, gal nežinau jau pabaigai ir nesai pabaigai, turbūt kažkas iš mūsų žiūrovų irgi gal augina kokius gyvatės ar šiaip kokius egzotinius gyvūnus, ar yra kažkur iš jų giminingi šitokie. Šitą gyvatę yra užėda už visų gyvačių šiautinių ribos. Tai yra, visas šiautinius gyvatės yra žymiai minėjasi tarpusime į Matsojaus. Matsojaus tai yra labai archaiška grupė. Bet tos archaiškas grupė, archaiškas gyvatės, jos visas yra panašios į smauglius. Tai reiškia, smaugliai, jie, galiu taip sakyti, kad išlaikė savo primityvę išvaizdą. Išorinį išvaizdą. Tai yra, visas gyvatės primityvės atrodo panašiai kaip smaugliai. Tai va, tai smauglius iš tikrųjų panašios į smauglius ir pitonus. Tai ačiū žiūrovams, kurie buvo kartu su mumis. Ačiū, kad žiūrėjote. Na ir primenu, kad ankstesnės dalis galite rasti tiek podcastų klausimuose platformuose, tiek YouTube. Nu, taip pat galite sekti mus ir Patreon platformoje. Tuomet reportažus, podcastus, laidas galėsite pamatyti patys pirmieji.